šiuose rungtynėse. Praėjusiame serijos mače, pirmajame serijos mače, ryto krepšininkai vienu metu turėjo net 39 taškų persvarą. Pražanga čia prieš greitai puolimo skubėjusi Anthony Ireland. Prieš tai matytoje atakoje matėme, kaip Lietuvos rytas puolime išnaudojo Mindaugo Kumšo lietumą gynyboje. Būtent Mindaugas Kumšo šokas prie Peter Raičių, tačiau šiek tiek pritrūksta iki dėjimo. Pražanga Krisui Kreimeriui prieš į priekį skubėjusi Dino Pitą. Ir antroji tokia nuobauda, kuri sukelia didžiulės ir galių nepasitenkinimo bangas, nori nesportinės pražangos raudonieji velniai. Kiti Utenoje susirinkęs ir gali Dino Pitą. Čia veržiasi, bandė žaisti kamuolį Krisas Kreimeris. Sabeckis. O Kristupas Žemaitis. Oi, dar iš nesportinė, ar vis dėlto ne? Laikė rankomis Lauryną Birutį, Lietkabelio veteranas. Aš galvoju, kad čia epizodas, kuriame teisėjai galėtų peržiūrėti tiesiog dėl šventos ramybės, kad nebūtų jokių klaustukų, bet Maniga iki galo pataiko. Pataiko Džehensas Maniga, arbitrai įskaito šį metimą. Ir dar mes vieną baudą pieno žvaigždžių komandos legionierius. Kurtinantis triukšmas pieno žvaigždžių arenoje. Na, kai nori, gali. Pasvaliečiai pasiautė tribūnose.